ką gaila, apmaudžiai pralošėm varžybas, iš tikrųjų trečiam kelny tokia taškų sausra, gal per pusę kelnio tik tais, ar per 6 minutės, ten 8 taškus įmetėm. Bet pagrindinė pralaimėjimo priežastis tai yra kovingumas. Nu, negalime mes savo aikštelėje duoti atsikovoti 46 kamuolius, iš jų 18 ofensų. Nu, tai čia vienareikšmiškai dėl šito dalyko negaliu pagirti Hebros. Nu. Ir vienas Staniulis šitą reikalą sutvarkė 10 offense reboundų, iš kurių jie pasidarė second chance pointų, tai 20 taškų. Blogai šitas dalykas. Ar atitvėrimas buvo prastas, ar gal, kai, gal ir gynėjai galėjo padėti kovoti, rinkti kam? Tai irgi gynėjai, ir kai sustabdome, vyksta metimas, turi eiti pas savo žmogų tvertis, o nežiūrėti ten į lentą. Jau šitą kalbėjom prieš varžybas ir čia buvo problema. Daug taškų praleidote iš 90, bet kovotų kamuoliukas dar buvo ir komandinė, ir asmeninė gynyba labiau braškėjote. Nu, ta gynyba nėra tokia jau bloga. Esmė yra tokia, kad 21-6 tritaškį mums svarbu labai buvo iš jų atimti tritaškius metimus. Aišku, 94 taškai labai baisiai atrodo iš tikrųjų, bet sakau, 20 taškų po kovotų kamuolių yra labai daug. Trečiam kelny. Bet kurį laiką vienu metu aikštėje buvo visas jaunimas ir Romančenka, ir Mineikis, ir Vaitkus, kai trys žaidžia kartu, ar ne, nu, kažkiek kryto į dubelę, ar pasitikite jos? Tai nebūtinai, kad tie jaunimas kryto, buvo, kad ir vyresni žaidėjai kažkiek nepataikė tų tritaškinų. Esmė tokia, kad strigom, trečiam kelinį strigom. Mažiai, kad šiandien nežaidė ir apsipykę esat, ar kad... Ne, kodėl toks klausimas čia? Ne, aš deklavau, aš nežinau, ne. Ar ne. Tiesiog forma jo dabar prasta? Trenerio sprendimas toks ir viskas. Dabar turime 12 žaidėjų, rotuoju su 10 maždaug ir viskas. Man netenkino fizinę formą, ar... Negaliu atsakyti nieko. Džiaugiuosi, kad vyrai išgirsta. Prašom. Prašom. Nu, tolimas kelias. Džiaugiuosi, kad vyrai suprato, išgirdo mano žodžius ir buvo kartais iš tikrųjų ta toksai žodis, kur mes ir šūkį naudojam, kad mes komanda. Tai čia turiu omeny gynyboje, kaip reikia vykdyti, jeigu kas negerai, ne vieną kartą pakelia, kad va, aš turėjau daryti, aš dar kažką daryti. Džiaugiuosi. Jauną vaikiną išleidau Danielių Baslyką, jisai vienas geresnių gynyboje buvo žmonių. Tai tokie, džiaugiuosi, kad ateina ir kažkaip patarimai žaidėjom ir kad jie išgirsta ir neblogas rezultatas gavosi. Dėkuoju, klausimai. Bet Bradica kiek kompensuoja pilnai Urbučio netekti? Ar niekas nekompensuos, Urbučio niekas negali kompensuoti. Tokio žmogus aš jau senai nemačiau. Ir kokio? Toks ir profesionalas, ir žmogus visiems pavyzdys, ir rūbiniai, ir elgesys visur. Yra super va, vyras, ir jis gali ir žaidėjams pasakyti kažką jaunesniems sunkių momentų. Ir trenerį pagirti, sako, trenerį, jūs ne tiek daug, ne tik apie krepšinį kalbat, bet jūsų malonu klausytis ir naudinga apie gyvenimą. Mm. Tai toks supratimas, tai yra inteligentiškas, taktiškas žmogus ir dar puikiai žaidžia krepšinį. Kas LKL žaidžia daug geriau negu Citadelė KMT varžybose? Toks bangavimas dar yra nemažas, kokias to reikia matyt, laiko dar? Matyt, neįvertinom, kad iš karto ir LKL, ir KMT varžybas vyksta kartu. Atrodo, kad sužaidė LKL varžybas ir matyt mažiau dėmesio tenai. Čia taip aš tik tai spėliuoju. Nežinau, tiesiog geresnis žaidimas eina, kuo toliau mes einam. Tos KMT varžybas pradėjom iš karto. Pirmas varžybas sužaidėm LKL, man atrodo, ir paskui žaidžiam. Iš tiesai į savaitę vienos kitos varžybos eina, tai nepagavę mes dar to ritmo esam, dėl to taip ir gavosi, kad neužteko. Ai, dėl Daniulio, tu ten nuėjo pralaimėti irgi sužaidė fantastiškas rungtynes ir
Jis jau pakankamai solidaus amžiaus, bet atrodo, kad jis ir toliau dar labiau tobulėja. Ką apie jo žaidimą galite pasakyti? Sakiau, kad esi vyrų vyras ir kad tu žaisi taip, kaip dar iki šiol nežaidė.